Šiandien atliksime didelį reidą, patį didžiausią visame serveryje. Aš turiu tau vieną klausimą, o kodėl tu visada tapai nuoga? Lėpimas geriau ateina, žinai, taip apie sunkiai persiskverbė. O tai su kuo tu galvoji, aš tapiau? Sveikas, išėk iškeltomis rankomis ir tau nieko nebus. Reido komanda ateina. Jo, dabar žiūrėkit, susitarėm taip, kad paskui nebūt. Nemanai, kad reikėtų šauti va čia. Nes vis tiek čia, man atrodo, stogai šitie išlindė reiškia, kad pačioje bus lūtas. Ar bent jau žemiau negu šitas. Man atrodo, bus. Jų hatą prieš tai buvo čia vis to, nuo čia visą pristatyti yra. Anksčiai buvo tik tai iki šitų stogų ir tokie šitas. Man atrodo, šitie stogai buvo šitais stogais kažkas. Jo, aš irgi tą manau reikia. Čia tik taip toks priesnakas. Galim tiesiog šitą kampą nešti ir išnešim keturias sienas. Turit kažkas, ne šitą, va tą, va šitą. Kuri? Va šitą. Nematau. Ateik čia, apačioj. Vat to, ten kur baigėsi tos... Ai, šitą keturias sienas, ne. Šitą, priekį. O čia net dvigubas sienas? Turit kažkas lanką? Ne. Ne. Kamilė? Lanką, turit kažkas? Aš tik. Pažymėk tą Rasmyrui, kur šaut, nes jis nemokėčiau. Kamilio, man atrodo, apie yra. Jūs norite eiti per sienas? Jo, per sienas jau čia. Va čia vidu. Yra užsitaiso? Ne čia, gal čia per vidurį. Nes vis tiek nemanau, kad kampuose kažkur. Šaut, kur? Pažymėk kažkur. Va čia. Sugriauk čia šitas. Čia va. Jo. Kokią atstumą reikia būti, kad nesusižalo? Šičia šaut. Biška, dar biška pastrauk, Ratmyrai. Ne, pakankamai toli. Geras, žinai kur šiaut? Gerai. Ne, į viduriuką? Pažiūrėkite, matai kur šiaut? Čia. Dar šiaut? A, matau, gerai, supratau. Gerai, 3, 2, 1. Dabar dar po vieną raketą šaunam. Ir išgriuš šitą sieną. Gerai, supratom. Čia dažniausia, kad bus kompas lausniai. Visai, aš dar. Gerai, dar kartą, iš čia pat šaukite apačioje. Reikia, man atrodo, iš apačios šaukite. Jo, iš apačios. Na, aš įbėgai vietą pažiūrėsiu, kas per šitas yra kiaurai. Gali šaukite iš pusė kitai pusė. Čia yra... Kas atbėga, Niudas? Kur? Niudas iš nugaros atbėga. Ne, niekas. Niudas yra. Negali pamatyti. Jis jau čia apačioj. O, trauktis. Neikit su bazukom. Tai Niudas, gečizas, kas? Išaukit. Kapoja šiandien jūsų akmenį. Tai man atrodo, čia toliau spragintą ar į sieną reikia. Už metalinės sienas bus toliau stogai tiesiog įlantys virš. Šičia man atrodo. Dabar dvi raketai šitą paleisim. Apačioj jūs? Mes viršai, turėtų matyti. Aš iš šaušau. Davai, Džeikui, jo mes. Čia hata buvo nepabaigta, jis galėjo tiesiog sunaikinti medinę dalį. Gerai, šaunu. Pasistatė. Gerai, iškrivusi. Kaip tai? Dar pala, nestatykit. Tiesiog pašauk tą vietą, Jesus. Va čia. Šičia apačiai sakai? Ne apačioj, bet matau, kad būtų kampas. Čia šaunat galvas statinėt po 3 sluoksnius, iš karto 3 sienus. Ok. Davai, pasiruošę, palauk, Ratmyrai nešauk. Aha. Gerai, Ratmyras tu šaunu. Davai. Ir dar vieną raketą. Man atrodo, šitai galėjo, ar ne, kad čia turėjo atkleišinti vis tiek. Turėjo. Nes. Stogas iškliuvo, va. Palauk, nešaukit. Kodėl jūs tiesiog šaukit kažką? Ar jūs nepatankėt, ar šitas bairis vis dar veikia? Apomtas, čia kaulas. Stebė kas nors galo? Sprogdinam tada, ką žinau, ladder hash'ą jau čia? Čia strigas, taip pat? Ne, aš jau nebe. O, kas čia medijų, kad srenžitėk? Ei, klausimus mano, o kas stebi galą, jeigu mums kažkas iš galo ateis? Žinai, kur stebi, ta, Džeikai šauk. Kaip paskubėkim, nes man reikės. Žinai, kur Džeikai šauk. Kur? Šauk, tarp durų.
nice. Į kampą, dešinį kampą? Ne. Tarp durų ir žemčių. Tarp durų ir žemčių. Ai, supratau. Dabar palaukit. Vienos raketos. Aha, čia vienos. Čia vienos durų neišdaužyti. Palaukit. Čia gi armija bus. Tai dar vienas šalteris, išgrius viskas ten. Kiek gyvybių raketai? O, durim. Vienam aštuom. Ai, durim pala. Va. Kam šaudės? O, lutrumas. Nice. Palaukit, kur esu tam atrodo šiek tiek. Ai, neturim. Be kulkų, ne? Jo, be kulkų. Bet yra gal daugiau turi, tai sergi. Ne. Su kulkom. Raketą reikia. Šaunam į turėtą. Pastrauk, pasi. Jeigu nėra čestų, kurios sudegin. What the fuck? Ką jis darot, nu? Kuris? Jason. Nesižudyk, ta prasme, tu kiek esi. Aš esu strigęs, o visi kiti mirė. Kuris čia užfeilina? Aš man atrodo, bet ta prasme man palaigino ir aš tiesiog sprogo, nors aš buvau nustaikęs tą. E, davai. Leis man veist. Aš atbėgu, Nudas. Pala. Sleeping bagas, bedas. Kaip užvadinai, bedas? Bedas. Kas plaukė? Aš laukė. Kas dar laukė? Tvirtas magnas manęs, ar tušės ar ne? Viskas? Kas čia prie manęs? Man atrodo tušės. Užsilokinės atrodo ir jis nešaudo. Manau, kad jis gali pastatyti ten. Pastatyk, kad tušės. Ta prasme jis nešaudo, jis lokinės mes, bet nešaudo. Matė planą, tušės. Davai, bandyk, JP. Tiesiog greit papykė, kažkas nešaudo. Ta prasme prieš turą, ta bandyk. Tušės, atrodo. Jo, tušės. O kas nors mano kūną išlūtina? Ai, čia apačioj jis, ne? Čia kamilės. Pala, nelūtinkit. 3, 4, 5, 6, 100 ta. High quality metal. Fuck off, šlūdo! Šaudo! Jo, kažkas šaudas. Kandi papas! Čia prie pat. Kur jis yra? Kažkur tenai. Lūta vogė. Nu šoko jau. Jis vidai yra. Jo. Kas gyvas? Aš miriau. Dabar tai negerai, kiek Emilia nužudėti. Nes dvies... Reikėtų kažkaip... Lemba, pamačiau Heistoną, Niko, aš ten... Jis čia yra atsargiai. Okay. Ir švieti, kas čia šviečia? Aš švieti, plašk, visai švieti. Kas čia? Tu čia Kamilė per vandenį? Kamilė? Rau, kad mirai? Ne, ten ne aš. Kamilė. Reikia, kad kažkuris vienas lūtą visą pernešinėtų. Taigi ten sakėt... antram aukštė. Apsirengit visi, kiek galit. Gerai, aš galiu paimti. Antram aukštė čia? Okei, jisai prie turėtų yra. Ar čia jau šaudyt? Ne. Ne, aš... Gerai, labgreidojimą. Pamanėm, šis turėtas, kur yra, pamanėm, jisai yra čia, sako. Aha. Visiem dzin, visi toliau lūtis. Aš jokio ginklo, nieko neturiu, nieko negaliu padaryti. Ginkva, eik čia, antram aukštė yra ginklo. Antram? Antram aukštė, šia. Paliem aš tavo, okei, imkim. O kur čia buvo? Taigi sakau visai, ir smai girdi, turit girdėt. Jisai ten, kur yra turit. O. Ai, rimtai. Mačiau jį, apibėga aplinkai iš apačios. Iš apačioj kažkur? Iš apačioj, jo, apačioj. Bant apeiti. Jūs mes negirdit ar what the fuck? Aš girdžiu tai, bet aš dabar nesuprantu, prasme, iš kurioj vietai yra... Kvizas! Pamanėm, kur sakau, kur užšokinėjau. Kur po tavim ten už barakaduotas turėtas? Kas, su flashlight'u kas? Vieną užmušiau laukė. Dar vieną užmušiau. Jau čia tas savininkas, kuris išėjo. Aš jau užlipant, pažiūrėjau su... Grass Voucher'iu. Ne. Ką? Ten su Grand... Ten. Voucher'iu tas... Davidas. Aš esu. Aš jį pakučiau prie užlipimą. Ką, aš atėjau, nu. Paimu ginklą. Atvykai du laiptoje apačia. Čia tu su flashlight'u. Aš ką tik čia. Gerai, kalašumės iš jų atkirtam, bet tam tiesa. Tu šoviai ką tik? Aha.
jau kulkų tai negali, aš ką šaudau. Jo. Aš bandau surasti ginklą, kuris turėtų bent šovinių. Pistolą matūrėme ir Thompsoną imk. Thompsonas ir pistolamo, ne? Gerai, tai iš pačios bazės. Jau, leisk visus šovinius, ką turiu. Daryk damage. Damage, daryk ko daugiau, gerai? Aha. Apšaudu, blemba, ir taip pasim kinceneriu, duokit su. Jo, svarbiausia, daryk damage, kiek man. Tu gali pasivysiu video, pafilmuot, kaip šaudu. Taip, aš to ateisiu pas tave, pala. Incenderį, man atrodo, rokets nebeturim. Aida, tris turim. Turim. Įvairios leis. Deginimo, nedeginimo, svarbiausia. Žala. Kuriu čia tą bazę. O matau, kaip dega pas juos. Oh, shit. No. Lipo vienas. Čia aš. Oi. Ei, sorry. Šona šaudo. Jo, mane nušovė. Šona, tu prasme, kažkas kempina. Bum. Tai aš prasme bazę. Pietos sąsas. Nu, mes blem apšaudomės. Uuu, ten Heisonas. Reikia tiesiog apšaudyti jų bazę iš to. Šo rocket launcherio. Čia ta kur prie pat? Nu. Ei, kur mano raketas? Išmėsiu, palauk. Imk. Matėš, tu nušaudė, kad jis... Aik tu savo. Gražiai. Nu. Tiesi galvo. Negailėk, šaudyk jį. Aha. Davai. Jo, čia biškai... Ok, aš atsijungsiu sėkmės. Jo, gerai. Davai. Kaus. Pasilaiko. Oh, Jesus. Iš jūsų pusė jaučiu tai šaudanę. A mes labai daug raketų praradom? Tai kad beveik visos. Ai ne, prieš tai ne. Kiek prieš tai? Na nežinau gal kokio. Aš turėjau dar 4 maždaug. Kad tik mūsų nesusiruošta raidinti. Ai, tai gal raidinu, aš tikrai nebesijaudinus. Pataikė? Nušome. Iš viso šovė. Atviro lango nėra? Gerai. Liam, aš ten biškį pavadingiau šaudau, kad tik į savo langą nepataikyčiau. Su bazuka. Svarbiausia, kuo daugiau žalos padaryti. Lemu, kam aš ten šaudau tą Heisoną? Reikia man pagrindinę bazę. Nu, šaudyk tą pagrindinę bazę ir viskas. Garžas skins. Kitas kūnas. A, čia ta raketite? Čia raketu. Šaudyk ten, toliau ir viskas. Va, ginklus visus paėmiau. Rai, filmuoju. Ir atsimink, jo jau nebėra. Ten gražiai būtų, jeigu ten čia būtų buvę, tai jau nuėmės būčiau. O būtų degančias dar ne. Praleido. Pala, aš tą pusę žiūrėsiu, pala. Nelys. Lambo, gal mani aš praleisiu. Aik, nu pisa. O, ir mane. Bet mane galės pakelti, jeigu būtų. Atstoning gali. Ne. Fuck. Čia tie kūnų.
teisingiau turėjom. Bet pohui. Ne, toliau žalosim. O į Heisno tą buzę, kai jūs tai šaudėjai, daug žalos padarėjai? O, Ragnarai, davai pakelt mane. O, bla, kaip tik padvėsiu. Ką jie čia jis rašo? Tipo, vaip nereidinat, ne. Kokur ok, paimi? Aha. Jam kuo tavas. O, okay. Ir gavom, nice. Ką gavom? Šitas man reikia išnaudot. Gerai, šaudysi? Aha. A, žiema, taip padarė pralipimą, tipo, kad nebepraliptų niekas. Jesus. Šaudyk. What? Į mane šaudo. Oh. Nuo kalno. Uh-huh. Nušojau. Ne, išnaudot. Tam buvo 60 sekundų. Mirė. Vėlis mirė. Kovojam su mano praeities priešo. Pala, šauti į tą, kur prie pačio bazė yra. Aišku, šaudyk visam. Kažkas ateina. Šaudyk, kliama, ne musiškis. Nes tik du likom. Palau, gyvybių neturiu. Ten kūnas ant kalno yra jau kas. Žinai, ko reikėtų. Šnes, čia šaudo. Ten vietai. Jo. Na kalnų šaudo, žinai. Nieko negaliu padaryti, tai prasme. O kur raketos? Dar turiu? Nebeturim. Visai? Po labai ilgos kovos likome tik mes su Quizu kovoti prieš juos. Nežinau, tai buvo, man atrodo, 5 ar 7 žmonės iš to, kiek skaičiavome pusių, iš kurių šaudo. Iš kurios pusės būsinės dviese šaudė, iš dešinės pusės, iš tos bazės, kurią reidinom, irgi pradėjo šaudyti. Ten tikriausiai prisijungė dar daugiau. Svarbiausias dalykas, likam tik mes su Quizu, Kamilė ir Nebiškinti ir Džautina. Tada Džeikui internetas dingo ir, žodžiu, Deividas irgi taip pat jau pasidavė. Nes jau nebebuvo vilties kaip kovoti prieš juos, nes mes buvom praradę pagrindinius sprogmenis ir kaip prieiti iki jų bazės jau nebebuvo šansų, nes buvo mūsų per mažai ir mūsų užspaudė iš visų pusių, tai nebegalėjome nieko padaryti. Šiesi, šešiesi, jeigu ne 5. A tu žinai, kad tipo jie šešiesi? Lemba, jų komandos 100% 5 ir dar vienas pašalinis Hapa Dipa. Ar kaip jis ten vadinas? Pala, tu mirėjai su kuo? Turėjai kažką? Su raketam. Aš trumpam AFK varu, kol čia man baigsiu stemers. Bėgioja ką, aplinkai kiršiu. O, bandą apsistatyti, gerdė. Gerdė, ką sakau? Grįžau. Paėmė mano auto, ar ne? Girdė. O, Jesus! Dabar supratau, ką norėjai pasakyti. Jis, rocket launcher, šauk po. Tai aš net... O, nuėmė? Ne, bet matau, kur jis yra. Pataikiau, mirė, man atrodo.
Status. Tai jie, jie, status. Dabar jas būtų gerai iš apačios patarkyti. Tai aš iš... Vienas per durų, žino, kempino vaikštą girčiu. Kitas bando lipti. Vienam į galvą tikrai pataikiau. Šakinėjau. Ar reikia jam sekundžių daro? Jie kažką šaudo čia. Jie negali turėti žiauriai daug kamo. Bet mes neturim daug ūdų. Ne, šūdas. Štai iš vis nieko nebegaliu padaryti. Žinau, kad jie čia bėgioja. Yra tas, bet tašmento to nėra. Gerai. Labas. Po laiptus palikau. Duždu. Dar turit raketą? Nieko nerašyk. Nieko nerašyk. Jeigu rašysim turim, tai ją reidins mes. Netki, jie taip į minsą naitų. Na, aišku, mes dar reikėtų visas išvaistyti mus. Žiūrėk, mes turim visokią fragmentų, ką galime pastatyti? Atalinę sieną. Galėtum įpistyti. Lauk. Suboltų, Hose. Bando jie mūsų čia sunaikinti, žinok. Čiūjų, čiūjų, reikia... Suboltų, Hose. Tai jis mirė? Turėjo. A, žinai ką? Einu išorę. Neu. Nušovė. Laukia jie. Uždarai duris? Vienas duris uždarytas, kitas ne. Jie vidui. Matau renkas lūtas žmogus. Namo tik išlis, tu esi vėl. Kaip man čia pala dabar daryti? Jis vidai, aš manau, kad jis vidai. Stebė. Nieko nebėra. Va. Tu čia užsitaisi? Aha. Išgrauk savo kūną. Kodėl? Išgrauk, aš pastatysiu sieną, kad negalėtų šaudyti mūsų čestą. Kur yra? Ai, nebėra. O kai vis tiek negaliu statyti. Oh my god, išlindasi ta. E, yra žmogus. Oh, Jesus. Net nepatakė. Nubas. Mačiau. Va. Mačiau. Nuėna. Pataikiau. Vieną kartą pataikiau. Aš atsirespauninu. O, Jesus! Kas yra? Jis matė mane. Jie dabar stebi, supranti, vienas vieną pusę stebi, kitas skido.
Žia, specialiai. O. Uždėk tą trumpam tą. Nušovė. Ką uždėt? Čia šešis yra labai gerai. Šį akmenį užmėtyčiau blemba. Dabar taip, šitas reidas iš tikrųjų gavosi labai didelė makalinė ir šiaip sufeilinam, žiauriai sufeilinam. Mes iš tikrųjų turėjom daryti viską visiškai kitaip. Suprantame, mes žinojom, kad rytoj vaipas mes dėjai ant šito buvom reidą, tai... Vis tiek, reikėjo susikaupus viską daryti. Ir svarbiausia, kad vidury reidą prisijungia tas kapo heisnas ir visi kiti. O tai gerai, žmonės ginti su manis tep beisą, žinai, taip ir turi būti su tais visais reidais. Džeiko iš vis internetas užlaikino ir jis nebegalėjo. Ne internetas, tas elektra jo namas dinga. Ai, elektra jo namas dinga. Tai iš vis Džeikiukui tai iš vis liūdno pasidarė. Kamilė jau neiškentė mūsų failų, tai Ridžautas ir taip pat, koks ten jo vardas? Deivis irgi taip pat. Nu, Deivis kantrybės dar turėjo, tai iki pat galo dar šaudėm, bet jau nureidinti jau buvo be šansų. Išvaistė. Nu, dėl mūsų kaltės išėjo Deivis, galim sakyt. Mhm. Mes ten šūdą jau malim, bet taip gamba. Nieko, vis tiek. Bent jau man buvo linksma. Man buvo linksma. Mm-hmm. Tai va, dabar mes abu turim va tokį inventorį. Nešimės iš jų ginklus pasiėmėm. Pavogėm iš jų ginklus. Nestovėk čia, judėk tik toliau. Tik žiūrų blemba. Dar švietė to. Tai va, gavom visus ginklus iš jų. Armorai visokie, nereikia mums. Žodžiu, dabar tiesiog bėgam iki bazės. Ir kaip ir viskas.